Vairuotojai vyriausybės siūloma kasmetinį automobilių taršos mokestį vertina skeptiškai. Matot, turėtų pinigų susirinkimo logika turėtų būti nuo pradžių iki galo. Aš kol kas konteksto nesuprantu. Ne, žinok, na širdžiai negaisina, bet gal dėl to, kad aš pripratusiu, kad valstybė reikia mokėti. Kasmetinį dar nieko, svarbiausia, kad nebūtų, kad mėnesinį. Kiekvieną mėnesį reikės mokėti, o tada bus baisu. Vyriausybei pritarus automobilių taršos mokesčio įstatymo projektas keliauja į Seimą. Mokestį automobilių savininkai mokėtų nuo 2023 metų, jeigu anglies dioksido išmetimas virš 130 gramų kilometrui. Kasmet ši riba mažėjęs, kol 2026 metais pasieks 100 gramų anglies dioksido kilometrui. 26 metais galima tikėtis, kad elektromobilių kaina susivienodins su vidaus degimo variklių kaina pardavimuose, o tai reiškia, kad na, iš esmės jau prasidės visiškai ekologiško transporto era. Ir nu, todėl mes į priekį žiūrėdami iš tikrųjų numažinam tą taršos limitą. Aplinkos ministras sako, nors Lietuva yra nenaujų automobilių importo šalis, taupantys ir saugantys aplinką gali taršos mokesčio išvengti. Mes tikrai galim pasirinkti mažalitražius, mažiau taršius automobilius, na ir signalas turi būti. Ir, žinot, Lietuva yra išskirtinė visoje Europoje, kad tokių mokesčių realių neturi. Metinis taršos mokestis vėlgi bus mokamas ne tik už automobilio turėjimą, bet už tai, kiek dienų automobilis dalyvauja eisme. Tai jeigu jūs įsigysite automobilį kažkokį tais metų viduryje, jūs tais metais mokėsite tik už pusę metų. Pasak susisiekimo ministerijos, naujasis mokestis turi paskatinti gyventojus rinktis alternatyves keliavimo priemones. Mums yra labai svarbu, kad lėšos būtų panaudotos ne bendroms kažkokioms biudžeto reikmėms, o alternatyvų kūrimui, viešajam transportui, kurio mes dar tikrai Lietuvoje neturime, jį reikia atgaivinti, kad jisai būtų kitoks negu dabar. Ekonomikos ir inovacijų ministrė Aušrinė Armonaitė sako, kad reikia ne tik įvesti naujus, bet ir mažinti kai kuriuos senus mokesčius. Šitas mokestis yra siūlomas remiantis įvairių tarptautinių organizacijų rekomendacijomis pereiti prie mažiau ekonomikos augimui žalingų mokesčių, tai kol kas yra nepereinama, o naujas siūlomas įvesti. Autoverslininkų asociacijos prezidentas sako, įvedus kasmetinį taršos mokestį greitų pokyčių nereikia tikėtis. Bet kokį mokestį įvedus, neypatingai drastišką, na tai užtruks laiko. Niekas šitam sektoriui nepasidaro per vieną dieną, žmonės vis tiek važiuos, kuo važiavo, o pirkimo įpročiai gal po truputėlį keisis, aišku, priklausomai nuo to mokesčio dydžio. Pasak mokslininkų, įvedus taršos mokestį, automobiliai, kurie teršia aplinką, niekur nedings. Tada asmo gali parduoti tą automobilį. Kam parduoti dabar tą automobilį? Kitam asmeniui, ar ne, kuris gali tą mokestį susimokėti. Na, tai iš tikrųjų tas automobilis tik pereis iš vienų rankų į kitas rankas ir vis tiek jisai lygiai taip pat terštą Lietuvos gamtą, kaip ir terši iki šiol. Aplinkos ministerija skaičiuoja, kad vidutinis taršos mokestis siektų 138 eurus. Iš mokesčio tikimasi kasmet surinkti apie 170 milijonų eurų pajamų. Reporterės Dominyka Bukšaitytė ir Nerija Kaulakinė, Vilnius.